Jau, ei, bičiuliai. Jau. Gerai viskas, važiuojam? Jau, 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 jau. Na kągi, sveiki visi, įsijungia mūsų šaunę radio story. Na ir iš tiesų, jau, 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 jau. Ai, langvinį reikia išjungti. Sorry, pradėjom podcast'o, iš tikrųjų langvinis. Nu, tai kaip aš atrodau jums? Normaliai viskas, gerai, patinka? Turim kaip, naują laidos vedėją, žiūrint. Iš Kinijos atvažiavo Šaras. Toksai, va, ką, žinau, man tai patiko, žinau. Ar Žalgiriui reikėtų pagalvoti apie buvą kaip antrą centrą, žiūrint į tai, kad jis yra vienintelė priežastis, dėl ko rytas šį sezoną atrodo kompetityviai prieš Žalgirį? Jonai, buvo, aš buvo tai Žalgirį. Out, absoliučiai out, nes jeigu yra Lavernas, tai kam buvo ir taip jau užtenka, kad per vieną pick and roll'ais atakuojama, jeigu būtų antras centras buvo. Jau šį sezoną kalbėjome, kad turime meškinus vidurio palėjo poziciją, tai jeigu paimtum dar ir buvo į antrą vidurio palėjo poziciją, nu, tai vėl gynyba keura lauktų. Ir čia, kad tas rytas, nepaskaičiu, kad Žalgirį labai grasina, kad Žalgiris privalo pasimt buvo, kad susilpnintų varžovą. Čia ne ta situacija, kad būtinai susilpnintų varžovą, tai kad laimėtum tik tais tuomet. O Parachovski iš Minsko? Kur jisai? Minske? Ne, jis žaidė Ispanijoje Andorui. Iš Minsko šiemet persikėlė į Andorą. Irgi out? Out. Man reikia mobilaus vidurio palėjo šalia Laverno. Jeigu jį lieka Garino šalia Gifajaus ir Milo, tai kaip ir geras ta lengvųjų kraštų linija, nes trečias lengvas kraštas tokiu saugikliai būtų šalia Garino, ne tai kaip šį sezoną nebuvo aplinkui Garino saugiklių, tai Gifajus. Ok, su Milu, bet jeigu lieka tik jie du, tai tokia biudžetinė linija, Eurolygai, kalbant taip pat Gifajui, tai pažįstama žaidėjas Šileriui, žaidės Vokietijos rinktinėje, irgi panašaus stiliaus kaip Garino, tai gerą tritaškį iš statinių padėčių turintis žaidėjas, nebloga gynyba, nors žiūrint tos jos skaičius Alboje, tai tie gynybos skaičiai nebuvo patys geriausi, bet tai fiziškai stiprus žaidėjas ir žinant pačią Albą, kad jos tas gynybos sistemos, jinai pati niekad gerai nesigina, tai ir žaidėjo, tie skaičiai nebuvo geri, bet sakau, biudžetinis variantas, žinant, ką tikrai duos, geras rotacijos žaidėjas, pažįstantis Eurolygą, tai iš tos, žinant, kad Žalgiris mažinas biudžetą, tai gal ir nėra toks prastas variantas, kaip iš pradžių galėtų atrodyti. Man tai gal kol kas dar nėra toks aliarmo signalas ar nerimo signalas, bet jeigu ir toliau Šileris rinksi žaidėjus, kurie yra jam žiauriai, žiauriai patikrinti ir pažįstami, tai šita savybė man neįtin patinka. Jeigu, ta prasme, yra tam tikrų trenerių, kurie vat, yra linkę rinktis žaidėjus, kurie jiems yra labai stipriai pažįstami, su kuriais jiems yra tekę dirbti ir jie pasirinkinėja tą tokį saugų variantą, o ne galbūt nepažįstamą, labiau rizikingą, bet ir tą pačiu variantą, su kuriuo tu gali galbūt daugiau laimėti. Tai kol kas ok, tik du žaidėjai, tas Kavano ir Gifai, jeigu tik tai šitie du ir bus, ok, bet jeigu ir toliau bus komplektacija daroma tokia, kur aš juos žinau ir aš dėl to juos imu, tai kažkiek man tas nepatinka. Man irgi, žinai, nepatinka, nes kaip biudžetinės komandos Eurolygoje jos nori šauti, jos dažniausiai turi rizikuoti kažkuriuose vietose. Dabar tu paėmi žaidėjai 29 metų, 27 metų, žaidėjai, kurie jau pasiekė savo piką ir kažko tu labai daugiau iš jų negausi. Tai tu ir būsi toje vietoje, dabar tu susirinki Albas žaidėjus, Žalgiris gaunasi kaip Kauno Alba. Albos rezultatai tikrai nėra tokie, kur čia būtų siekiamybė Žalgiriui, tai jo, ok, tipo, dabar du žaidėjai yra kol kas, bet jeigu ir tu gynėjai nebus to kažko įspūdingo, tai tikrai nekaip atrodys ta komplektacija. Tai reikia tikėtis, kad gynėjai pozicijoje bus metami dideli pinigai ir ten tikrai susitvarkys ta rotacija. Daugas klausė, kas nutiko su Vinalė su Lietkabilyje? Jo, tai pasidomėjau, kas nutiko su Vinalisu, tai čia pasirodo vieša paslaptis, kad nuo sezono pradžios jie konfliktuoja su Nenonu Čanoku. Aik tu! Nuolat siuntinėjamas treneris toli ir per prieš finalą. Aik tu! Tai taip gavos, kad jau ir nebeiškentė Čanakas ir jau kaip ir aišku, kad nebepasirodys į mažajame finale, Vinalis on nebepamatysi. Visiškai visoje serijoje? Jo, visoje serijoje. Okay. Tai sako, čia gal ir kažkiek ir susijęs su tokiu Lietkabelio bangavimu, nes tikrai daug priklausomo komando nuo Vinaliso, bet jis sako, kad turbūt viena didžiausių ir klaidų buvo jo neatleisti dar sezono pradžioje, kai prasidėjo tos kibis. Žinok, niekad nebūčiau pagalvojęs. Aš irgi taip negalvojau, bet kai čia pasakė, kad čia mažai kam nežinomas faktas, tai net nustebau. Kad... Geras, nes jo. Šiaip kartas nuo karto vis pašnekam su Vinaliso prieš rungtynės, tai prie durų susitinkam ten, einant į Cido areną, tai apšilinėjant jam. Man toks ramus, toks, atrodo, jo, toks inteligentiškas atrodytų, žinai, kad ne konfliktinis visai. Čianakas, tai žinai, atrodo, jo, gali duoti galvą. Tai kažkas nesulipa kažkokia chemija. Geras. Jok, Vilis klausė, klausimai, kuriuos spėjo atsakysti ta Karalis, kadangi viena mėgstamiausių veiklų yra skaičiuoti svetimus pinigus, pakalbėkim apie Eurolygos Final Four teisėjus. Pakalbėkim. Ar uždarbis finaliai yra standartinis kaip ir reguliariame sezone apie 1500
tai pirmą vieną mačą mokam už teisėjautas rungtynės, ar visi aštuoni teisėjai gauna vienodą atlygį? Ne vienodą. Giedrius rašo, sveiki, gal galit vidiniais kanalais federacijoje pasidomėti, kokius iš tikrųjų Brazdeikio lietuvių kalbos žinios, ar jis viską gali laisvai suprasti, tik sunkiau šneka, ar gal jis visai nešneko, gal ir visai nebesupranta kalbos. Jeigu jis tikrai įmamas šiemet į rinktinę, manau, tai labai aktualu, nes bendravimas labai daug duoda. Ir jeigu jis nei šneka, nei supranta, gali būti sunku pritapti. Suprantu, kad rinktiniai nėra nei vieno nemokančio angliškai ir visi galės su juo susišnekėti, bet tai vis tiek ne tas pats, kas gimta kalba paskota anekdotus ar laidyt bajerius. Tai dėl Brazdeikio šiaip įdomių dalykų tokių išgirdau, tai lietuviškai jisai supranta normaliai, bet kalbėti jisai net ir kalbėdamas su geriausiu draugu lietuviu savo visą laiką kalba angliškai ir jeigu pasako lietuvišką žodį, tai vos ne bajeris gaunasi, nes tiesiog nėra įpratęs kalbėtis lietuviškai. Kitas dalykas labai nustebino tai, kad mes kalbėjome, kad čia galbūt jis atvyks birželio pradžioje, susipažins su pačia kultūra, su pačia rinktinė iš vidaus, bet kiek girdėjau, jisai po sezono iškart nuvyko atostogauti Meksiką, kur leidžia laiką ir net neplanuoja anksčiau Lietuvą atskristi birželio 16-osios, galbūt net vėliau, gal net vėluot kelias dienas, tai man šitas faktas buvo įspūdingas, tikrai galvoju, tada nieko gero nežada. Jeigu net važiuoja žaidėjas prieš tai, kad aklimatizuotųsi bent jau kelias dienas, bet jis atvyksta tą dieną, kada yra paskelbta stovykla. Ir kad nors į tave garažą kreipiasi jūs? Ne. Niekada. Niekada. Ta prasme, nebūna. Ten tu pasiūrėti šūdo galvą, reikas kartą. Atvažiuoji padangas, pasikeis toks netgi. Kas yra? Kas kartą, kai šiukšlė. Ir pradeda tavo aiškinti, tu tik tais linksi. Apsimėti, kad tu pradedi. Prasė, kaina, kai tau sako, irgi nebesiginčiai nieko. Ne, nes viskas kainuoja. Nežinai, kad gausiai snukį, jeigu kažkas tik viskas.